žodžiu, tarsi jau ir tų žodžių per daug. Ir man atrodo, kad apskritai minėjimuose gal ir ne tai svarbiausia pasakyti, kad Donelaitis didžiausias, bet svarbu vis dėlto, kad Lietuva skaitytų, nes jeigu mes neskaitysim Donelaičio, tai jau niekas tada neskaitys. Na taip va, tai žodžiu, taip nejaukiai jausdamas galvoju, ką čia dabar pasakyti. Visus reikalingus dalykus pasakė ir direktorius, ir kiti gražus žmonės. Tai aš pagalvojau, o ką turi bendra Donelaitis su pinigais? Na, čia vis dėlto moneta. Ir žinot, pradėjau žiūrėti, žiūriu, kad, na, pirmiausia, tai vis dėlto su pinigais metuose susiję bonai. Ir bonas vis pinigų graibytams ir besispardydams su valgiais, ir besispardydams su valgiais parmetė stalą. Taip, kad šunys iš visų pašalių susibėgę, poniškus valgius ir brangius vyraus ėdė. Na, štai ponas pinigų graibydamas, taip satyriškai pavaizduotas. Kitoje vietoje, Nesto Amstruoto šikštumas buvo besotis. Ir kad kartais jis vargdieniui duodavo grašį, tai tuo tris naktis dėl to miegoti negalėjo. Taigi, žodžiu, dar skundžiamasi dėl mokesčių, dėl reiškia prievolių piniginių. Rod žėlėk dieve, mus viešpatys maloningi, būra vis pinigų daugiau norėdami lupa. Aš čia tik tą uždėjau dieve, todėl kad Donelaitis taip, na, literminis buvo jo, kaip Aleksas Gildenis įrodė, toks kirčiavimas, norėjau sakyti, vokatyvo, šauksmininko linksnio, tai todėl taip reikia ir skaityti. Na ir šulmistrams, mokytojams reikia kokį pinigą kištelėti ir panašiai. Ir vis dėlto Donelaitis, aišku, buvo vis tiek negalėjo skraidyti padebesiais, nors kai kas įrodinėja, kad žodžiu, jisai nelabai tenai rūpinosi į ūkį, bet antra vertus vis tiek ir statė daug, ir buvo ūkiškas žmogus ir savo būrams patarinėja būti daugiems. Ir kanapėms duok bent kokį skrypgalį lauko, gėdėkis šikštuot ir tokio reikalo reikia. Ar negerai, kad pats savo grešną nuveidirė, o pinigėlį dėl mane kitrai pakavoji. Tai kišenėje pakavoji pinigėlį, o pats dirbę nusiveji iš kanapų kamepinę ir nereikia pirkti. Ir Donelaitis ragino taupyti, kol dar turi. Na, žinome, yra lietuvių patarlė, vėlų taupyti, kai dugnas matyti. Čia tik neprietėliau, kol pilna šutinį puodą, sako Donelaitis. Auksą Donelaitis mini vieną kartą ir irgi tokia nelabai teigiama proga, nes štai jis sako, reikia pažiūrėti, kaip elgiasi žmogus turintis. Ne tik elgiasi, bet iš kur tas auksas gautas. Gal jis nuskriaudė našlaičius, pasisavindamas, na, tapo globėjų, pasisavino jų palikimą ir štai iš kur. Rasi nuo aukso jo siratų ašaros blizgą. Na tai va, šitaip aš susirinkau, o paskui labai apsidžiaugiau. Prisiminusi, kad Donelaitis iš tikro labai susijęs su pinigais. Nes Donelaitis turėjo talentą. O talentas tai yra graikiškas žodis, talenton senovės graikų kalba. Tai reiškia pinigą. Reiškia 26 kilogramus ir 200 gramų sidabro. Tai buvo labai didelis piniginis vienetas senovės Graikijoje. Ir vėliau Romoje jis buvo irgi suvokiamas kaip didelis pinigas, bet antikiniam pasaulyje žodis talentas ar talentas neturėjo kitokių reikšmių ir prasmių. Vėliau žmonės pradėjo suprasti, kad tai kažkas labai gera ir labai didaus. Ir jau viduramžiais
žodis talentas tapo, na, tokių vidinių žmogaus duotybių, ypatingų duotybių pavadinimu. Ir Donelaitis su tuo savo 26 kilogramais sidabro iš tiesų, kaip žinome, padarė daug. Ir šito sidabro užteko ir jo visiems darbams, ir termometrams, ir barometrams, kuriuos jis gamino, ir žavėjosi, atrodo, technika, ir fortepijonams, ir mikroskopui, ir užteko literatūrai. Aš čia nebesikartosiu, jau buvo pasakyta, kad iš tikro Donelaičio metai tai yra ir nepraliuktas, ir talentingai sukurtas kūrinys, kuris vis dėlto, na, iš esmės išreiškia viską ir kalba apie viską, kalba apie tokius dalykus, kaip, sakytume, žemus dalykus ir paprastus buities dalykus, kaip vat, galima buvo suprasti iš labai gražiai, ar ne, paskaitytos ištraukos ir taisyklingai egzamukės, visai gražiai. Ir tai yra buities tokie dalykai, į patalą kopiam ir ten kokio šilto drabužio ieškom. Ir kartu tai Donelaitis kalba ir apie žmogaus vietą gyvenime, ir santykius su Dievu, ir apie jo gyvenimo prasme, ir tikslą, ir daug ką kita, ir apie bendruomenės santykius, ir apie lietuvių bendruomenės santykius su kitais. Tai, taip sakant, tai todėl jis ir yra epas, todėl ir yra didelis kūrinys, kad mums kalba apie viską, nuo pačių smulkiausių dalykėlių, nuo kvietkelių, kuriuos ten nuvysta vasarą, o pavasarį žydį, iki žmogaus dvasinių dalykų, svarbių dalykų, kurių jį moko Donelaitis ir apie kuriuos daug kalba. Taigi, žodžiu, Donelaitis, aš labai džiaugiuosi, kad susijęs jisai vis dėlto su pinigus ir talentu, ir manau, kad mes visi tuo džiaugiamės.